Ja, tu. Cadê? Só. Pô, moia. Se você não ia achar xlique, né? Cambarigalho, maquete. Lá, maquete. Sugeria que você pode vir aqui. Xanque, apa, barbecue, virtude, essa boia. Ó, que vapas. Turia-te-me. O just. Tô aqui com vapa. Jolelas. Também era especialinha, né? Tem. Kvapas, kaip tikrų šašlykų. Kepam dabar visi namuose šungiai. Kepam dabar visi namuose šašlykus. Šiandien žaisim krepšinį ir valgysim šašlykus. Aš nežaisim mano kojas. Čia davai, ate.